žaisdamos šešiese, tai manau, kad neblogai. Koks rezultatas buvo? Virš 20, mane tik tai pralaimėjom. Sakau, iki 30 tai gerai. Jeigu iki minus 30 tai gerai. Prieš varžybas nesitikim lengva, ar ne? Tiesiog po praeitų varžybų labai norėjom laimėti ir tiesiog pavyko. Jo, ir nuo pernai, ir nuo praeitų varžybų labai norėjom išėti tą patį finalą. Iš tikrųjų buvo tokių varžybų, kad buvo tik keli taškai, nes iš tikrųjų visas labai norėjom, bet vis pritrukdavo iki galvo kažką padaryti tokio. Nu, jeigu žaidžiu, tai pasilgau, jo. Pasilgau. Krepšinis mano gyvenimo dalis, tai žinai. Parašyt, pažaist, tenka labai gerai, džiaugiuosi. Taip uždaryt sezoną krepšinio. Atstovauju ne tik KMU pupyčių komandą, bet ir Kauno krepšinį mėgėjų lygos sekretoriatą. Ir džiaugiuosi, kad esu čia. Tai Aurime, aš manau, kad palaikė komandą. Užvedė visas ir aplamai be Aurimės, manau, kad nieko čia būtų gero nebuvę. Jinai buvo mūsų vedlys komandai. Sveikinu, aišku, kitų varžovę su pergalė, gražia pergalė. Manau, kad buvo jom nesunku iš dalies, bet tiesiog sveikinu. Labai gerai, visas labai geras, kaip matot va. Tikrai labai išmanau, labai džiaugiuosi, ačiū merginom už viską. Ir tai matyt, nereikės tinginiauti, kažką daugiau, kad būtų daugiau tų ir pirmų vietų, ne tik trečių. Iš tikrųjų gal ne tiek, kad labiau laimėt norėjom, bet tikrai norėjom įrodyti, kad mūsų komanda gal kas nuvertino šiemet, po pernai čempionių šiek tiek pasikeitė mūsų sudėtis, bet iš tikrųjų šito komanda yra įrodymų komanda, lygiai taip pačiai pusfinalyje, manau, nebuvom laikomos favoritėm, bet kovingumas įrodo tai. Ir po dviejų kelinių aš merginom paskiau, tai yra tik 8 taškai ir mums tai reikia pataikyti. Mes per daug nepataikėm pradžioje, o dabar tikrai buvo labai arti ta pergalė, todėl tikrai buvo 8 taškus galima atlošti. Iš tikrųjų, pirma dalis buvo gan sunki, nes tikrai nepataikėm. Mes tikrai labai stipriai nepataikėm ir per daug klaidų buvo. Ir dar kartą pasikartosiu, antroji žaidimo daly tai reikėjo pataikyti ir tai reikėjo atsitverti. Per daug praloštų kamuolių ir iš tikrųjų gal didesnių žaidėjų turi stipresnių ir mums buvo iššūkis didelės žaidėjas pasimti. Bet panašu, kad su tuo pavyko susitvarkyti. Buvo. Pradžioj buvo, paskui kažkaip tai... Po ilgosios pertraukos jos geriau pataikė, mes nebepataikėm ir gavosi kaip gavosi. Nebuvo tiesiog, kad Rita, kaip visada Žilinskaitė su savo tritaškiais žudė, o mes tiesiog neapsidengėm, paskui nepataikėm. Šita komanda yra pavyzdys, ką reiškia suburtinė komanda. Sveikinu Kauno miestą, kuris vienintelis, manau, turi moterų krepšinio mėgėjų lygą. Vilniaus žaidėjos mes prikalbinam atvykti čia. Todėl tų varžybų daugiausiai susirenkam čia į miesto lygą, o visos kitos asmeniškai individualiai rungtyniaujam tiek Akvilės lygoje pusė žaidėjų, tiek kai kurios jau žengia esam į veteranų lygą. Tai visur labai džiaugiuosi tuo, kad moterys šiek tiek virš 18 dalinasi krepšiniu visose įmanomose komandose. Finale smagu. Finale, aišku, ten su kitom komandom, kai buvo silpnesnės, tai toks pasižaidimas, o čia kai stipresnės jo komandos susitinka, tai jau ir malonumas vienas žaisti. Dar labai norėčiau pasveikinti mūsų vieną iš sielų entuziasčių komandos, būtent Dovilę, kuriai šiandien pergalę ir norėjom dovanoti. Dovilė, su gimtadieniu! Thank you.